Tai sveiki visi, esu Gabrielė Bataitytė, Baltijos technologijų instituto Full Stack programų studentė. Šiandieną pristatysiu receptų aplikaciją, kuri yra skirta dalintis ir ieškoti patinkančių receptų. Aplikacija yra skirstama į dvi sritis, tai viešoje ir kliento. Viešoje srityje yra matomas bendras receptų sąrašas, kategorijos, patiekalus galima įsifiltruoti pagal jas. Taip pat yra galimybė paspaudus ant recepto autoriaus matyti jo visus įkeltus receptus ir taip atitinkamai išsirinkti savo patinkančius receptus. Yra paieškos sistema, kuri leidžia ieškoti receptų pagal ingredientą, pavadinimą arba autorių. Toliau paspaudus ant pačio recepto yra matoma visa su juo susijusi informacija. Tai galima komentuoti, galima receptą įvertinti, bet tai yra prieinama tik registruotam vartotojui. Ir jeigu tai bandytų daryti neprisijungęs vartotojas, tai išmestų klaidos pranešimą, kuris nurodytų, kad reikia prisijungti. Toliau yra registracijos forma, loginas ir patenkame jau į kliento sritį. Tai prisijungusiam vartotojui yra rodomos papildomos opcijos. Tai mano receptai ir galimybė įkelti receptą, tai čia matoma visas prisijungusio vartotojo įkeltų receptų sąrašas. Receptus galima redaguoti, viskas sėkmingai supildžius, jisai sėkmingai atsinaujino, galima receptą pridėti, yra sukurtos validacijos, kurios tikrina, ar visi laukeliai supildyti ir praleidus vieną ar ne taip supildžius, yra išmetamas klaidos pranešimas, kuris nurodo, kad kas yra negerai. Ir viskas sėkmingai supildžius, receptas atsiranda, jį taip pat galima ir pašalinti, atsiranda patvirtinimo žinutė, paspaudus jas, receptas įsitrino. Toliau, kaip ir minėjau, prisijungęs vartotojas gali receptą jau įvertinti ir komentuoti, tai jeigu reitingų neturi, tai rodomos tuščios žvaigždutės, vėliau jos užsipildo atitinkamai pagal įvertinimų vidurkį, to paties įvertinimo du kartus duoti negalima, galima tik jį atnaujinti. Taip pat galima receptą komentuoti, irgi yra atliktos validacijos, kurios tikrina, ar viskas tinkamai išpildyta, klaidos atveju, nesėkmės atveju išmetamas klaidos pranešimas, kuris informuoja vartotoją, kas yra negerai. Taip pat yra galimybė savo komentarą redaguoti, jį atnaujinus atsiranda tokie kaip etiketė, kuri informuoja kitus vartotojus, kad šis komentaras buvo atnaujintas. Taip pat galima komentarą ištrinti ir sėkmingai įsitrina. Ateityje dar yra numatyta pridėti papildomą funkcionalumą, kuris leistų išsisaugoti patinkančius kitų vartotojų receptus ir prie patiekalų siūlyti tinkamus gėrimus. Ir ačiū šiandien už dėmesį ir jeigu sudomino mano projektas, kviečiu su manimi susisiekti nurodytais kontaktais.